vyksta šis procesas, kokios užduotis užduodamas šuniui, mes pakalbėsime su kinologijos instruktoriumi Martynu. Sveiki, Martynai, tai gal galite papasakoti, kokius čia pratimus ar kokias užduotis duodat šuniui ir kaip jį ruošia? Na, kol kas pagrindinis tikslas yra paruošti šunį, kad jisai dirbtų be pavadžio, kad mes jį galėtumėm pilnai kontroliuoti, nes pavadys yra problema žmogui su ramentais, kadangi gali apsisukti, nuversti. Tai dėl to pagrindinis kol kas siekis, kad būtų komanda pas mane, kad išgulėtų šuo, kad nu, tiesiog būtų kontrolė per atstumą, kad mes galėtumėm šunį valdyti. Čia yra neįgaliajam ruošiamas šuo, kuris turi judėjimo negalę, ar ne? Taip, labai stiprinam visą šuns raumenyną tam, kad šuo galėtų būti ateitie kaip atrama ajanai, kad nu, būtų kaip pagalba atsistojant, judant, žodžiu, visas pilnai pagalbinis šuo žmogui su negale. Kiek užtrunka tokie, na, toks paruošimas? Matot, tų visokių yra įvairiausių negalių. Pradėkim nuo to. Tai priklauso nuo žmogaus problemos, kokia jinai yra. Nuo to priklauso paruošimo laikas. Bet nuo 1,5 metų iki 2 metų periode panašiai visos tos specializacijos yra paruošimos. Na, daug kam gali atrodyti įprasta paruošti šunį žmogui, kuris nemato, kad arba na, gal ir judėjimo negalę padėti, patraukti vežimėlį, jeigu reikia, bet jūs ruošiat šunis netgi žmonėms, kurie turi, na, serga cukriniu diabetu, epilepsija, netgi šunis išmoksta numatyti ar ne priepolius, kaip tai reikia išmokyti? Taip, visų pirma, tai šuo turi labai unikalią uoslę, šuo užuodžia begalės kvapų, mes užuodžiam 1, 2, 3, ar ne, pauostę kvepalus, jau 4 kvepalų neužuodžiam, tai šuo užuodžia 10 tūkstančių, 15 tūkstančių kartų daugiau kvapų. Ir šuo žino žmogų, kaip jam, kaip natūraliai jo hormoninė veikla visa veikia, jisai tai užuodžia. Ir jeigu pradeda jausti kažkokį tai pablogėjimą, pakitimą, visa tai uoslės pagalba, šuo tą informaciją apdoroja ir pasiunčia signalą žmogui, kad tau galbūt jau laikas įsileisti insuliną, arba tau galbūt jau laikas atsisėsti, nes tuojau bus epilepsijos priepuolis. Na, tokios problemos, kurios gelbsti šuo, na, kaip pagalbininkas, grinai, kad neįvyktų kažkokia tai problema. Kokių veislių šunys yra tinkami neįgaliesiam? Na, taip, kad išskirti 1 ar 2 veisles, tai būtų labai sudėtinga. Svarbiausiai, kad šuo būtų stabilus, kad jisai turėtų stabilią psichinę veiklą, sakykime, nebijotų feiverkų, nebijotų petardų, nebijotų žmonių, nebijotų gyvūnų, kad visa tai, kad, sakykime, ar kažkoks tai avarija įvyksta aplinkui, didžiulis garsas, ar koks sprogimas, ir kad šuo niekur iš ten nepabėgtų, nedingtų, kad jis liktų prie savo vedlio, prie savo šeimininko. Na ir žinoma, nerodytų agresijos kažkokių tai priepolių, kad būtų socialus, gyventi šioje visuomenėje tarp kitų žmonių. Na, ypač atsižvelgiant į tai, kad šuo tikriausiai didžiąją laiko dalį bus be pavadžio. Gerai, ačiū labai jums, o dabar aš prieisiu prie Ajano, šuns šeimininkės. Matau, kad irgi bandot jau padresiruoti, rodot kaip ratu ateiti, ar klauso jau jūsų? Jinai klauso kai kurių komandų, jinai visada pas mane atbėga, dabar, kol kalbėjot, negalėjau šaukti vardu, tai jinai čia suko ratus. Bet taip, susišnekam. Kokios pagalbos tikitės iš šuns? Iš fizinių dalykų, tai turim su Martynu planą, kad jį turėtų turėti pleškę vadinamą, su kuria ant man būtų toks tokia rankena, į kurią įsikibus aš galėčiau vaikščioti, tai man nebereikėtų ramentų. Tai čia yra pagrindinis siekis. Taip pat skrydžiai, lėktuvai, tai ramiai išbūti šalia, o iš emocinės pusės tai yra mano motivacija pagrindė tiesiog judėti į priekį. Na, jūs rūpinate, jūs turit labdaros fondą ir rūpinatės tokių šunų paruošimų ne tik sau, bet ir kitiems neįgaliesiams. Kaip sekate? Iš tikrųjų, galiu pasinaudoti progą labai padėkoti žmonėm, nes lėšas iš tikrųjų įkrenta ir džiaugiuosi, kad Mulan dabar jau nebėra vienintelė, dabar jau ruošiami 3 šunis. Labai džiaugiamės, kad žmonės sureagavo aktyviai ir iš tikrųjų netgi nesitikėjom, kad žmonės taip pozityviai priims idėją, esame labai dėkingi. Brangus malonumas tokį šunį paruošti, kaip sakė, instruktorius trunka nemažą laiką, ar ne, kol jis išmoksta, bet ir kainuoja turbūt? Kainuoja taip stipriai, nuo 15 tūkstančių eurų už visą procesą už 1,5 metų, čia eina ir treniruotės, ir maistas, ir šuo, viskas. Bet saliginai, turint omeny, kiek jį man galės padėti ir kiek jinai man yra svarbi,
tai aš turbūt sutikčiau mokėti ir dvigubai. Užsienyje kainuoja dvigubai. Mes čia tiesiog Lietuvoje sutaupom į mažesnės sumas. Tai čia turbūt pagalba ne tik dėl sveikatos, ar ne, bet ir socializacijos prasme? Ir socializacijos prasme, ir emocinė prasme, nes aš gyvenu viena ir man iš tikrųjų buvo labai sunku. Tie pirmi keli mėnesiai, tu niekada nežinai, ar tu gyveni vienas dėl to, kad tu esi neįgalus, galbūt tu neturi draugų ar kažkokios atramos, ar tai tiesiog susiklostė, kaip ir kiekvienam žmogui gali susiklostyti. Tai Mulanis sprendė visus klausimus, aš nebeturiu kada apie tai galvot. Galvoju dabar apie parkus ir šunų žaisliukus. Tai kada jau bus pilnai paruošta? Kada jau tikite su ja jau dar aktyviau bendrauti? Nelabai žinom, nes iš tikrųjų tai yra procesas ir kiekvieną savaitę, kiekvieną mėnesį viskas keičiasi. Aš matau, kad jinai yra labai gabi. Treneris irgi labai džiaugiasi, kad jinai greitai mokosi. Tai tikimės nuo 1,5 metų iki 2. Dabar jie yra 9 mėnesiai. Tai, nu, gal dar metai, gal šiek tiek mažiau. Ačiū labai jums. Na ir kaip jau užsiminė labdaros ir paramos fondo vadovė, dabar Baltijos kinologijos centre yra ruošiami 3 šunys, kurie skirtiniai galiesiems. Iš viso čia jie gali būti ruošiami pagal 5 skirtingas programas arba pritaikyti 5 skirtingoms negalioms. Tai yra žmonėms turintiems judėjimo negalę, klausos negalę, tiems, kurie serga cukriniu diabetu ar epilepsija, taip pat turintiems psichinę negalę ar vaikams sergantiems autizmu.